Sveiki visi, su jumis sveikinuosi aš Bartas ir šiandien mes žaidžiame Alerado žemė, ketvirtas epizodas, pagaliau Hebra kėliau naują epizodą. Atsiprašau, kad šiek tiek vėlai, nes vis tiek namų darbų daug užduodam, dabar spaudžia mokykloje gan, tai mažai laiko randu video kur, bet randu, tai svarbiausia yra. Tikram YouTuberiui niekas netrūks, žiūrėk, kimba iškart, kimba, oba, žuvės, nieko naudingo negavom. Ir šiandien, Hebra, aš šiandien darysiu tokį kaip turą. Aprodysiu, kas ką pasidarė, tiesiog tokį lengvą video, nes kaip pristatyti vilkas, aš nelabai noriu ką, nes tik pastačiau labai labai didelį laivą. Nu, nelabai didelį, bet detalizuotą, tai gan tikrai užtrukau. Ir Hebra, tuoj pažiūrėjom dar vieną, pagaunam kažką tai. Ir aš judėsiu jum aprodyti viską, ką mes esame padarę šitam serveriui. Štai, gavom žuvį. Ir žiūrėkit, ką mes ištraukėm iš karto, kol pažvėjojom. Turim meškerę tokią. Unbreaking, čia mending yra, tai vat aš levelį šiek tiek pasikelsiu, abis įjungsiu į vieną ir turėsim begalinę, galima sakyti, meškerę. Tai va, šarvu nieko neturiu, va, sydlegam, aš šitą va, čia ant būk gerą ištraukim. Tikrai nesitikėjau, kad tokį ištrauksim, bet nieko labai ypatingo ir nepadarim. Taigi, pradžioj ant ko šia stovi, nes praeitam video tai čia nieko nebuvo. Jūs matėte, tai puikiausiai, ir jo. Šitą vietą aš nebegyvenu, Hebra, viskas. Šitą vietą aš palikau, išsikrausčiau, tuoj aprodys, kaip viskas atrodo išsikraustyta. Tiesiog palikau tokius kaip žvalgybos bokšteliai bus, nežinau. Tiesiog šitą vietą gyvenant, neįmanoma plėstis, tai tiesiog nebuvo tolko man čia gyventi iš tikrųjų. Va, kai matot, nieko nebėra. Tenai itemų irgi nebėra. Čianai viskas, va, baigės, viską, nieko nėra. Klem, aš tai galėjom susirinkti, šiaip man gali prireikti tokių dalykų. Va, va tiek, va, nieko nėra, čia tiek toršus palieku, tiesiog apleistas keivas bus, tai dar įdomiau, žinot. Tai va. Dabar parodysiu, kur aš tikrųjų gyvenu, bet prieš tai parodysim Dariaus namą. Aplenksiu Dariu, nes Darius video savo įkelus tik tai rytoj. Na, teoriškai šiandien. Nes šiandien dabar yra trečiadienis, kai filmuoja, bet video bus ketvirtadienį, tai jap. Ir čia ne mano reikalai, nelendu kur nereikia. Tokį matot, plėčiasi čia visi. Lema, iš tikrųjų šiandien senai buvo, wow, kas čia buvo, net kino čia šiandien ne mano. E, kurmi tu mano mėsytė, ai, kurmi suvalgė mėsytė mano. Gerai, dabar reikia tik atsargiai, nes va tokie gali labai daug mane kartų buvo užpuolę. Tai va, toks atėjimas. Čia šitą vietą žinot, bet va, wow. Ir ačiū užlipimą tokį padarė, bet, nu, vėliau čia sutvarkys, manau. Wow, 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 šitos vietos aš nepamenu. Ir žiūrim, kas čia. Silk Touch Fortune, normaliai. Kažkas čia gyvena kaip reikiant gerai. Tik nežinau, kas čia gyvena, iš tikrųjų, Hebra, nes ai, va, dar yra. Eina savo, visai kietai pasidarė, visai kietai. Toks medis atrodo nedidelis, bet labai labai talpus, pažiūrėkit. Tikrai fainai padarė. Va, Darius namai. Darius va čia gyvena, tikrai atsimenu. Nes ir jūs turbūt visi žinot streamą, jeigu žiūrėt jo, tai kur man čia Darius pasidarė įėjimą, tai nežinau kokį. Kokį ninja čia pakeitų tik tai. Ai, ne per ten einu, liol. Tai va. Taip atrodo pas jį čia, tai turbūt jau užpildyti. Kaip ir galima tikėtis pas jį, čia va dar vienas aukštas. Bliamba, kaip šį įdomį pasidarė. Na, tokia bliamba, litras nepasiėmė, nu, never mind. Tai va, va taip atrodo, tenai mano avių ferma. Kas nematėte, streamą mano, tai va. Ir taip turėt matyti, bet va, pasitvarkėm. O, kažkas nebus neįjus, bet taip pat. Bekirk, ai, čia mūsų iškis. Ok, tu va, va tiek va padarėm, šitą matėt mano praeitam video, tai jo, ferma tikrai naudinga, man laivų labai prireikė ir kitiems dar manau prireiks jo. Taigi, toliau nekalbėdami, judome toliau ir einame žiūrėt, kur šitas takelis mus nuves. Ai, tenai nuves to, nu tenai mums neapsimoka, nes ten viską žinot. Prefikso namai tokie patys, man atrodo, šnioko tik va pasikeitė su mano ir Dariaus. O visų kitų yra lyg ir tokie patys. Jep, va. Mūsų, kai matot, ferma naudojasi. Mano padaryta ferma. Žinau, kad kažkada prireiks jos, tai va, šniokas irgi.
išsikraustė viskas. Ir dabar judame, Hebra, parodysiu jums, ką aš pasidariau iš tikrųjų. Wow, wow, wow. Gerai, ten vėliau pažiūrėsim. Mums tiek negama ten eiti, tai dabar yra tokia savaitė, kur draudžiama tiesiog kur nors vaikščia, tai jo. Nes biški buvo pas mūsų trapais problema, nu, tipo, atėjo žmonės ir nežinau. Žinau, kokie žmonės dėjo trapus, bet tiesiog dėjo ir negama to buvo daryti, tai kelis kartus vos nemirėm ir atnaujino vien tos trapus, tai tokia bausmė buvo. Ir va. Va, kažniokas yra padaręs. Man tai asmeniškai žiūri gražiai atrodo šitas va. Toks pastatas dar aišku nebaigtas, nes matot, čia trūksta šiek tiek. Bet va, ir ten jo namai, tai dabar judame link jo namų. Rodysim jo namus. Jo serverio dabar nėra, tai labai gerai, nes jeigu jis būtų, tai bandytų mum maišyti, nes taip sakė, kad daryt. Va, matot mano laivą, bet į Hebra, į turą dar šiek tiek atidėsim, nes dabar einam čia na... O, kur mi mėsa baigės? Pašnioką pasiskolinsim. Tai va. Tai va, Hebra, va tiek patrodo šitas tiltas, dar aišku nebaigti jisai, nes jį užbaigt bus nerealiai daug dar. Man atrodo, iš kitas pusės tokį padarys jisai, tai jeigu tai darys, tai kurmi jam darbą bus, tiesiog galiu pasakyti. Gerai, svalgit. Gerai, čia tu labai, wow, jungle. Nu vieną pasiimsiu. Čia irgi nori jungle būti. Tai va, va toks jo namas, S raidė, nes simbolizuoja jo. Šniokas kaip pirmoji raidė, tai jep, jį simbolizuoja, tai va. Va taip atrodo. Ir jo, judam į vidų. Tai va, toks vidus atrodo visai kompaktiškas, S raidė, šniokas. Jo, čia jis marihuaną su karve augina, tai neapsirūkius turbūt, jo apšikvatė. Apsirūkius? Ja, matot, bėgioja, nežino kur bėgioja, nesprantu, kad pro tvorą neprabėgs, tai apsirūkius gerai. Čia čestai, jisai turčių daug lemba čia ant duštų. Tikrai power 5. Silk touch turi, eik, tu namas jisai čia. Su enchantis, tai jisai tikrai pasistengęs yra. Dar čia nieko nėra. Va, matot, yra va tokie. Jisai endė buvo grinai, man elytra, dar kiriam atnešė mūsų rasės nariam, tai. Ja, visai toks jaukus namukas, visai toks jaukus, dar va viršun gama nueiti. Čia toks balkonas, kur dar nieko nėra padaryti, čia laivas, bet toks ir mažas. Ten labai gražiai padarė. Tai va, o čia yra pats viršutinis balkonas, kuris pragriautas, vat. Ir va, matot mano laivą jau. Jūs jau matot mano laivą, tai žiauriai kietai manas atrodo, nežinau kaip juom. Bet man tai nežinau, aš nesigaliu, kai tai dariau. Vietos jame irgi nerealiai daug yra. Daugiau nei tikrai planavau, tai jo. Dabar judame, čia jis dar statys laivą. Todėl dabar Hebra judame į mūsų laivelį. Štai, ko va toks va išvaizda iš šono yra, tai nežinau, man visai tokia faina yra. O tokie dalykai, visi biški pagal YouTube dariau burės ir struktūrą tiesiog šiek tiek žinoti. Nes laivo gyvenime, kai nesistatys, tai negali žinot, kaip reikia statyti. Jep. Va. Va taip atrodo, čia šviestuvai, čia mano B raidė simbolizuoja, čia irgi B raidė. Mane simbolizuoja Hebartas. Ir jo, iš va čia žiūrėkit, viskas matosi, va. Nu, ne viskas, bet praktiškai viskas, žiūrėkit, atrodo kietai. Čia mūsų rubilnikas. Kaip tariant, svirtys. Ir va, žiūrėkit, va čia na, aš dar neapsisprendžiau, ką daryti, patarkime, Hebra. Arba ne, patarkime, nu kaip norit. Bet ar galėtų, įdomu, ką čia galima būtų statyti, nes aš niekam nesigalvoju, ką aš tam kambarį galima padėti. Niekam. Tai va, va tokio, toks virčius ir dabar judam į gerąją dalį. Tu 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 tu, va taip atrodo, damn, žiūrėkit. Čia turim šiek tiek kardų, čia pikeksų. Jop. Čia dar vieną elytrą turim, čia elytrą, bet ne, bet kokia elytrą, žiūrėkit. Su kuo mending, teisingai. Baby, čia yra best arm, čia man armoras. Ir jo, judam toliau. Čia andal padėjau, kol kas nesugalvau, kurį padėt. Čia nedar vartus auginu. Nes niekam neradau vietos, kuriem gam būtų įdėti. Tai viršui nebent galima, bet čia tokie tarpai lygas, ko why not here. Tai va, pasidėm čia na ir va. Va taip atrodo chest roomas mano, dar čia keletai nepanaudotų yra, nes tiesiog neįsivaizduoju, ką galima įdėti juos, tai. Jop, čia smėlis, tai va. Tokie visi dalykai, paušinai, va, mes paušinų daug gaminamės, nes pasidarėm šitą net.
Ir štai, žiūrėkit, biški deimantų turim, biški pasikasinėjom, gal iški deimantų. Daug goldų išnaudojom, tik nepamenu kam. Man atrodo, paušinam. Ironas, lapis rezulį, tai... Šito Alairno daug išnaudojom, kad emeraldų gaut. Ir iš jų meni knygą. Bet kur tas vildžeris, tai mes nesakysim. Nes... Tai yra paslaptys, štai įsidėm čia naiką, neprarast. Gerai, vis tiek dabar kol kas aš nežvėjosiu, tai tiesiog pasidedu čia nai. Ir dar va čia nebaigiau radio, tai va. Čia yra mano toks mėgamasis, čia tokie šarvai, kaip jeigu prireiktų karo metu. Gyvent gali keturi žmonės, kaip matot, bet aš gyvenu vienas. Kaip pirštas vienas. Ir jo, tai va, taip čia mūsų dropperiai yra, jeigu čia dėtume dabar firebombą. Ir turėtume svirti. Kažkam būtų labai negerai. Va, va tiek turim pasidarę, čia tokios lavytės, ne, nu aš nesugalvojau kaip kitaip galim padaryti čia. Man tai žinau, man visai taip jaukiai atrodo, ir gale. Čia dar dropperiai, jeigu norime, galim šis pasidėti dar granatas. Ir va čia pats priekis, matot, va viskas matosi šiai dar, nu ne viskas, bet šiek tiek. Ir čia mes gaminam paušinus, va. Aš gaminau Night Vision, bet dabar man reikia pasigaminti tipo invincibility. Dėl viso pikto, jeigu reikėtų pabėgti iš laivo, jei kažkas būtų, taip nedaug dieve. Tai jo, va tokius dalykus aš turiu, dabar pala greit susidedam viską. Žuvys, žuvys, žuvuką nemo pagavom. Gerai, kur šitą gavom padėti, aš taip ir... Va čia nai padėsiu. Trap wire irgi čia nai. Oi, dar žuvį ne visi įdėjo. Štai čia žuvys bus. Šitą čia nai. Jungle sapling, hebra, mes matot kaip visko tiek daug turim čia, kad neapsakomai. Ai, dar lanka, kad nesugadint. Tiesiog čia naisidėsiu ir va. Va tai mes gyvenam visai jaukiai, nežinau kaip jum, bet man visai patinka toks namukas. Nu, ne namukas, laivukas. Tiksliau. Bet va, turim čia tokius dalykus, čia knyga ir elytra. Čia jeigu mes mirtume, arba kažkaip prarastume elytrą, jeigu be jos nebūtų kelio, tai tiesiog ją naudotume kaip pagalbą. Dėl to vis dar reikia turėti ender chestą elytrą. Ir dar daugiau reikės atimų padėti, iš tikrųjų, bet kol kas tiek gerai. Tai va. Va taip atrodo šitą pusę, dar va čia nai va. Prefis kažką darė, bet aš taip ir nebuvau atėjęs kaip pažiūrėti. Nu, buvau šitie, bet nelabai sižiūrėjau, kas čia buvo, kur. Jau Bartus yra. Jep, mes tarėmės, kad čia statysim kažką, bet vėliau aš nusprendžiu statyti laivą, nes kur aš taip pamačiau laivą ir sakau, taip noriu laivą, hebra. Iš tikrųjų, taip laivus norėjau, kad... Jo, tai šiaip ne taip pasidariau, bet pasidariau kiek čia, per 5 valandas gal pastačiau tokį laivą, tai tiesiog daug medžio reikalavo, labai daug medžio reikalavo, tai reikia daug ir medžių. Gerai, ką jis čia pasidaręs? O, čia salelė kokia? Gerai, manas. Kažką, čia gal, kažką manas, gal namas turėjo menį. What? Gerai, nu čia supratau, kad... Na... Pala... Nežinau, kad čia parašyta Nano ar Hamo, Hano... Haho... Nežinau, iš tikrųjų... šia vilčia ir turėjo... O, blemba... Gerai, taip emeraldo... O, iktų namas, bet kaip brango... Gerai, iš Arno galime emeraldo prisidaryti... Aišku, šitas negalimas, mitė 2, šūdas, irgi šūdas, nevertė. Šūdinas tu esi, šūdinas. Prefix bambukai, tai ką, pala, ši bambukas turi, aina savo. Turi fermą, žiūrėkit, hebra, pasidarė. Bet, aš man atrodo, hebra ant smėlio geriau auga, ar ne, ar ant dirta, nes man atrodo, ant smėlio vis dar geriau augdavo. Na, nežinau. Šiaip čia, dar manau, jisai čia daug ką darys. O, nemažai žmonių serverį. Tokios rekonstrukcijos pas mūsų serverį vyksta. Ai, dar žinau vieną namą, bet aš nežinau, kas ten gyvena, bet tikrai žinau, kad ten kažkas gyvena. Galim net pažiūrėti dabar, iš tikrųjų, nes kur mi... Yra iš mano rasės, dabar yra tik tai du. Aš ir Dekiza K. Nežinau, kas tikrųjų ten yra, kas toks, nepažįstu. Nes dabar labai daug į serverį pridėjom žmonių, kurių tikrai... Nu, pusę aš tikrai nepažįstu, kuris... O, kur mi maistas? Nu, ne, tas maistas. Kas to maisto dar? Man atrodo, praėjau jau.
Ai, ne, dar nepraėjo. Ok, va čia na reikia. Ai, na, namas kaip badas kyla. Jis yra. Tik atsiras. Kur mi čia? Neš... Kur mi, iš kur čia tie? What the fuck? Nu, žirgų mums tai netruks. Va, čia buvo. Aš mačiau ir kažkas čia kažkas statėsi. Va taip ir nes... Aš niekada nepamačiau, kas čia toks stato, tai... Jo, gal dabar sužinosim. Okei. Okei. Iki vienas šestas srylė, tai bėdnai gyvena. Nieko gero. Va, čia labai įdomi bus. Jeigu darys tokį didelį medį, tai žiauriai nesveikai bus, žiauriai. Bet daug darbo čia bus tikrai. Gerai. A, daugiau, kaip man atrodo, niekur nėra nauja. Hebra, viską mes tą patį ir turim. Tik va čia naiva. Nebaigt. What? Nebaigt. What the fuck, kas čia stato, ką aš nesuprantu. Aš tai nemačiau degutę, pala pas mus net. What the hell, iš kur tiek žmonių degutė, ne pas mus. Aina savo, va tai, kai kietai tenai bus. Bet dabar įdomu, kaip čia iš tikrųjų bus padaryta, jeigu... Jeigu dabar ten padar, tai čia bus kaip išėjo vandens parkė. Šiandien būna šitie praplaukimai visokiausi. Klemą mums reikėtų atrakcionus padaryti. Mūsų rasė vis tiek mėgsta žaisti su vandeniu. Tai aš manau, aš taip pas galėčiau tikrai padaryti tokį dalyką. Pavyzdžiui, ne čia naibat kur laivas šiek tiek toliau. Kokį atrakcioną vandenį plaukimo. Tai žinot, kaip kieta būtų. Nuo kalno leidys visai. Deldrakas Darius ir Bartas Druidas. Meheras. Jo, daugiau kaip ir nieko nėra, pala. Šeši. Ir... Bent šiek tiek duonos gausim, tai... Mums svarbu dabar... Ai, nu, gavim dar vieną. Ir einam pasikraftinam maistą, bar... Visą maistą suvalgė, eik tu namas, aš tiek maistą turėjau. Nespėjau maistą daryti. Akmuo, blemba. Ai, mums akmens nereikia. Not anymore. Ta. Tiek pasidarę esam. Nežinau, hebra, iš tikrųjų, va čia nai dar kažką darysim. Daug ką dar daryti reikia mum. Tai, jep. Tikiuosi, dar čia nesibaigė to darbai. Va čia buvo spastai, atsimenu. Taip. Pala, dabar galim ant to bokštelio nueiti ir pažiūrėti, kaip ten kas atrodo. Nes aš taip ir nesupratau. Tunelis toks, okei, visai fainas toks. Aš jau gam biškį pakoreguot dar jį. Visai fainas, gerai. Čia spėjo dar nebaigtas Darius pokštelis. Okei. Ir na čia galim visi grožėti. Gerai, mes vis tiek neinam jų tvirto. What the hell, jau matau ten kažką pristatė jie. Kodėl jie tai vėliavas paliko aukštai? Kodėl tiesiog nenuėmė jų, what? Va dabar sienas tai gerai atrodo, lava ten teko, aik tu namas. Kurmi kaip jie pasistengia, man matau namą dar irgi. Lemba gerai jie pasidarė, mūsų tai rasė su medžiais draugavė labiau ir vandenį, o jų ten su akmenim ir visom technologijom. Kurmi prakeikti ten, gali automatinis fermas daryti, nors jie, man atrodo ne jie. Bet kažkurie turi, gali darytis, tai kurmi kaip sekas jiem. Viena knopkė viską gali padaryti. Tai va. Daugiau kaip ir neturiu ką prodyti, hebra. Dar jam pašneko nait pažiūrėti, bet ten jau nieko nėra galima skaityti. Jis irgi viską nusijėmė jau, viskas jau čia va, ferma nurinkta. Čia dar gali būti čestai likę, bet irgi va. Tik šitas va. Čia viskas jau tušė, jau užsikraustė. Wow. Ai, tai šitas šnioko namas degė, nu kurmi, tai... Man visi sakė, šnioko namas degė, hebra. Aš nesupratau, what the hell, su kaip gali degti namas. Ir pasirodo, ne tas degė šitas, nu kurmė ir apgavot mane. O kitinai, tai petkus pasidarė, visai fainai, dar tai aišku, ten savo vingiais daro. Toliau viską, tu jo. Nežinau, kaip ir viską parodžiau. Jep, laukite kitų video, kai mes dėsim kažką bendrai gal. Gali būti, šitą pastą tikrai nebus, aš jums garantuot galiu. Nes kurmė vaizdą visą gadina, tik jie vartai. Ir va toks va pastatas, iš oro tiesiog įdėtas. Bet mūsų laivas, blemba, kai man patinka, B raidėta. Taip,
Ir mūsų rasė gali tokius dalykus naudoti. Na, akmens labai nedaug yra tiesiog apačiai pačiai, kad nepramušti dugno. Tva. Okei, okay, tai daugiau neturiu ką pasakyti, Hebra. Tikiuosi jums patiko video, jeigu patiko, spauskite like, dinkite draugais, komentuokite, prenumeruokite, viską darykite kartu. Ir jeigu jums patiko mano laivas, pasakykite, kas patiko, kas nepatiko. Tai su jumis buvau aš, Bartas, ir visiems sakau, iki kito susitikimo.